Labas rytas. Nepaisant pranešimų, kad dar yra nedidelis minios pakeliui į čia, vis dėlto pradedame. Ir labai malonu sulaukus jūsų forume, kurį pradžioje preliminariai, paskui ir permanentiškai pavadinam idėjos, vertybės, asmenybės Lietuvos ateičiai. Mintis kilo tuomet, kai buvo pradėta rengti vyriausybėje programa Lietuva 2030-aisiais, kaip Lietuvos ateities scenarijų ar projekcijų ar vizijų dokumentas. Ir tuomet tiesiog susimąsčius, o vis dėlto, ką galvoja apie Lietuvos ateitį, apie Lietuvos perspektyvas ta karta, kuriai tuo metu kaip tik ir teks gyventi ir dirbti tais 30-aisiais metais, ta karta, kuriai tuo metu bus apie 40. Tai yra, kaip senovės graikai sakydavo, akmė, žmogaus pats tokio didžiausio intelektualinio klestėjimo ir didžiausio produktyvumo laikas. Ir jaunimas, kuris turės gyventi ir veikti tuo metu, kaip jisai mato perspektyvas, kaip jis mato raidą to intelektualinio pasaulio. Ir tai, ką mes čia šiandien siūlome, nėra jokia prasme prognozės ar ateities scenarijų konstravimas. Tai be abejo turi daryti žmonės, kurie yra specialistai savų sričių, kurie turi patirties, kaip daiktai veikia, kaip jie klostosi, kaip jie pavyksta arba nepavyksta. Scenarijus turi daryti tie, kas jau yra patyręs gyvenimo audras ir nusivylimus tam tikrą prasme. O ką mes norime padaryti čia, tai viena vertus pažvelgti į tam tikrą gilesnę plotmę, idėjų, vertybių, autoritetų plotmę, nuo kurios nemaža dalimi ir priklauso tos politinės konstrukcijos ir politiniai scenarijai. Kita vertus, norėjome taip pat pažvelgti, ką jaunoji karta dabar gali autentiškai užčiuopti, nes būtent nuo jų vertybinių ir idėjinių apsisprendimų priklausys tas kontekstas, ta intelektualinė erdvė, kurioje ir bus vykdomi tie ateities scenarijai, kurioje bus kuriama ta ateities Lietuva. Ir čia, ką jaunimas gali autentiškai pasakyti, tai įvardyti tą besikeičiantį idėjinį peizažą, tos giluminius pokyčius, pateikti savo kartos požiūrį į pasaulį, nes tai, kas yra įdomu jiems dabar, taps viešosios erdvės idėjų pasaulio tikrovę tuomet, kai jiems išėjus iš universitetų teks tą tikrovę kurti. Taigi, čia yra suburta jaunų mąstytojų ar mąstančio jaunimo grupė, kurie nepasiduoda lozungams ar paviršutiniams ortodoksijoms, dažnai nusprendžiančioms Lietuvos viešąją erdvę, kurie žiūri į pagrindus už paviršiaus ir bando įvardyti priežastis ir tas giluminius tam tikrus pokyčius ir vertybinės deklaracijas. Kokios idėjos, kokios vertybės, kokios asmenybės galbūt aktualūs jiems, galvojant apie ateitį, ką jie mato kaip tam tikrus kelrodžius, į ką reikia atsiremti, kas yra tie pamatai, ant kurių galima kurti politinius scenarius ir konstrukcijas. Ir kelių mėnesių tokio bendro, šiek tiek moderuojamo jų darbo metu iškilo temos, kurios jokia prasme nėra sisteminis vaizdas, tai nėra sisteminės ateities ar tikrovės vaizdas, o tai, kas patiems tiems jauniems žmonėms atrodo aktualu ir ką jie mano esant reikalinga akcentuoti ir, sakykime, galbūt tam tikrą prasme prieš pastatyti dabarties vyraujančioms temoms. Ir iš to susideda kaip savotiška mozaika, kuri, kaip visuomet, yra šiek tiek neišbaigta ir reikalaujanti papildymų, bet vis dėlto tai sudaro tam tikrą jaunosios kartos, sakyčiau, idėjinį manifestą, kurį galima teikti kaip tokį pirmąjį žodį diskusijoje apie mūsų idėjinis erdvės ateities perspektyvas. Tai toks trumpas mano įžanginis žodis, o taip pat aš dabar kviečiu trumpai pasakyti profesorių Alvydą Jokubaitį, su kuriuo kartu šiuo sumanymu rūpinomės.
mes šiandien nesuvokiam tikrojo krizės, į kurią pateko Lietuva masto. Šalį šiuo metu valdo ekonominė krizė ir ją aptarnaujantis techninis personalas, sudarytas iš politikų, bankininkų, verslininkų ir eilinių piliečių. Tai galima pavadinti ekonominės minties ir ekonomikos diktatūrą. Bet kuris klausimas nagrinėjimas nuorodomis į ekonomiką. Pripažįstami tik tie, kurie yra ekonominės gerovės ir klėstėjimo nešėjai. Ekonomika tapo kosmoso centru, sąlygoja mūsų požiūrį į pasaulį ir save. Šio ekonominio, techninio, industrinio, scientistinio požiūrio į žmogų negali sustabdyti politikai ir manau, kad geriau, kad jie neturėtų iliuzijų, kad jie tai gali padaryti. Klausimas, ar iš vis tai įmanoma sustabdyti. Tačiau jeigu to nenorėsim padaryti, turėsim naują diktatūrą, kai vienas žmonių gyvenimo aspektas laikomas svarbesniu negu kiti. Mums reikia naujų idėjų, mums reikia naujo žodyno, leidžiančio kitaip pamatyti žmogaus prigimtį ir paskirtį. Be naujo požiūrio į žmogų, ekonominiai krizėje įveikti naudojamas mąstymas gali būti vėliau ne tik vaistu, bet ir nuodu. Mūsų universitetai šiandien tapo sudėtinė vyraujančios ekonominio mąstymo sistemos dalimi. Jie ne tik prisitaiko prie rinkos visuomenės, bet ir propaguoja konformizmą, nesiūlantį naujų idėjų ir alternatyvų. Ratas užsidaro. Todėl ypač svarbus tampa tokie jaunų žmonių sambūriai kaip šis. Gyvenimas galbūt vėliau ir juos pavers konformistais, bet šiandien jie dar ieško kito pasaulio, kitokios politikos, visuomenės ir žmonių santykių. Svarbiausia, jie bando kitaip mąstyti, negu diktuoja šiuo metu dominuojančios intelektualinės mados. Aš norėčiau padėkoti Mantui, kuris yra iniciatorius šio dalyko. Viskas, kad jūs įsivaizduotumėt, ko jūs galite reikalauti iš šių jaunų žmonių, kurie perskaitė savo pranešimus. Aš noriu pasakyti, kad birželio mėnesį aš išgirdau iš Manto apie šitą idėją. Rugsėjo mėnesį, nesakysiu, kurioje kaviniai dėl reklamos mes susirinkom ir pirmą kartą aptarėm temas. Paskui Mantas mus išvežė vieną šeštadienį nuo 9 ryto iki 19 vakaro non-stopu. Tai buvo juodžiausias šeštadienis šiais metais mano gyvenime. Kur non-stopų vyko seminarai ir kas liko gyvi, tai va šiandien jums perskaitys pranešimus. Mes turėjom vieną tik seminarą, o po to dar tokie susitikimai ir trumpi aptarimai ir jūs šiandien išgirsit. Aš tą dalyką sakau, kad jūs įsivaizduotumėt, kokius galite kelti reikalavimus, todėl kad čia mūsų su Manto nuopelnas yra tikrai nedidelis. Už viską kalti, ką pasakys, yra jie patys. Aš universitetuose žmonės yra šimtai seminarų, po kurių studentai neparašo nei vieno gero darbo, kartais tai būna. Čia pasirodo, kad viskas gana paprasta. Šlovėsiu tiem žmonėm, kuriem užteko vieno seminaro ir jie drįsta Respublikos parlamente pristatyti savo pranešimus. Aš suprantu jų jaudulį ir linkiu jiems sėkmės. Aš manau, kad jie turi ką pasakyti. Žodis toliau jie, Mantai. Tai ačiū ir bendroji tvarka bus tokia, kad mes iš pradžių išklausysime pranešimus tos sesijos, šiuo atveju 4, ir po to bus, tikiuosi, laiko klausimams ir trumpai diskusijai. O kad tam būtų laiko, tai aš prašau pranešėjų kruopščiai laikytis paskirto laiko, tai yra 15 minučių, ir mes duosime signalus, kai tas laikas pradės eiti į pabaigą. O pradėti aš kviečiu Simą Čelutką, filosofijos fakulteto studentą, kuris kalbės apie atomizmo klaidą.